ką bičiuliai, šioks toks pagerėjimas bent jau orų fronte yra šiek tiek apčiuopiamas, vienu kitu laipsniu bus kita temperatūra vis dėlto netokia žvarbi. Kolega Marius yra čia pasakęs, jog tinkamais muzikiniais kūriniais galima sušildyti ne tik eterį, bet galbūt ir tą temperatūrą pakelti. Tai aš tikiu, kad mūsų studijos svečiai, su kuriais aš netrukus pasilabinsiu, irgi turi tokių mistinių galių. Jie irgi čia tokių pažadų mums neteryje prižadėjo. Šiandieną pas mus svečiuose smuikininkė Dalia Dedinskaitė. Gerą dieną. Labą dieną. Ir violončelininkas Glebas Pišnekas. Sveiki, gyvė. Sveiki, sveiki, malonu. Kaip gyvenat? Labai gerai, nesušalom. Nesušalot. Ta lietuviška žiema paskutinę savaitę taip jau, kaip sakoma, parodė savo ir dantis ir visa kita. Griebė kaip reikalas, bet mums patinka. Jūs patinka, ar ne? Sako, žmonės gripų neserga, kai šalta, labiau viens kitą myli, sočiau maitinasi. Į koncertus vaikšto, pavyzdžiui. Muzikos klausosi geros, ar ne? Karštos muzikos. Kas yra karšta muzika? Nu, manau, pati karščiausia muzika, visi sutiks, yra argentinietiškas tango. Iš širdies. Ir jūs... Mes rytoj, vat būtent, jau dabar, ne rytoj, o jau kelias dienas repetuojame ir jau repeticijos eina į pabaigą, nes jau poryt grosime koncertą vien tik Piazzolla, White Piano Hall, su akordeonu, smuikas ir violončelė, toksai trijo neįlinis, ir tikrai puikiai skamba būtent Piazzollos, visas bus vakaras, visa valanda ar daugiau būtent jo muzikos. Papasakokite mūsų klausytojams, kasgi buvo per žmogus Astoras Piazzolla, ne Piazzolla, taip. Piazzolla. Piazzolla, taip. Na, unikalus žmogus, savo laiku jo profesionalai kaip ir nelabai gerbdavo ir mėgdavo, nes jis padarė perversmą. Revoliucionierius. Nu, ta prasme taip. Įkūrė savo stilių ir sakė, kad neteisingai jis tą tango rašė. Neturėtų tai būti, nes jis yra kitoks. Ir dabar koncertinis tango. Ir galima šokti, bet galbūt ne visai taip, sakyčiau, nes tai yra labiau skirtas grinai, na, pasirodymams, koncertams, kad žmogus galėtų paklausyti, įsiklausyti. Ir labai laukiam to koncerto. Vat šiandien mes, šalia mūsų nėra mūsų gerbimojo akordeonisto Tado Matiečių, bet labai džiaugiuosi šio ansambliu ir tikrai nusimato karštas vakaras. Na. O kaip apskritai, na, jūs nusprendėte, jūs dviese ir dar jūsų draugas akordeonistas, ar ne, kad reikia tai padaryti? Na, žinot, mes patys esame klasikai, taip, jo tokie užkietėjai klasikai, sakyčiau, grojame labai rimtą muziką, Brahmsas, Mendelsonas, Bachas, o Piazzolla mums yra tai kaip tokia... Atgaiva? Nu, nesakyčiau atgaiva, atgaiva mums yra... Mums atgaivos nuo klasikos nebūtinai. Nebūtinai yra labai, bet mes galvojam, kad tai tokia, nesakyčiau, pramoga kažkur išeiti ir pasilinksminti kažkuria prasme, pabūti, atsipalaiduoti, ir tas koncertas yra unikalus tom, kad tai mūsų toks lengvas pasivaikščiojimas ir, na, tikrai manau, kad klausytojas išgirs, apie ką aš kalbu, ir... Tiesiog mums patiems tai yra labai smagu trise pabūt kartu, nes iš tikrųjų, vat, su Tadu mes labai atsipalaiduojam, grodami kažkaip, ir būtent mes grojam ne tik Piazzolla, su Tadu mes grojam labai įvairią muziką, bet būtent ši programa yra toksai kažkoks šiek tiek atitrukimas nuo mūsų tokios įprastesnės. Klasikinių reikalų. Jo, nuo klasikinių reikalų, jo. Gal. Nes, pavyzdžiui, kai aš buvau dar 14 metų, taip, ir buvo toks legendinis violončelininkas pas mus atvykęs, Jojo Ma. Jis groja ir džiazą, ir klasiką, ir Piazzolla, ir aš esu gavęs natas nuo jo iš Amerikos, nors visi sakė, kad tikrai negausi, nes jis yra toks jau žmogus, o kas tu esi dar jaunas, toks, nu, violončelininkas. Jis prižadėjo atsiųsti man. Jis ir man niekas netikėjo, ar ne? Niekas netikėjo, bet taip išėjo, kad jis atsiuntė man Le Grand Tango natas. Tai yra labai rimtas kūrinys, bet aš labai gerai prisimenu, kad ta muzika mane įvedė į tą muzikinę pasaulį. Aš pradėjau mėgti ir klasikinę muziką, ir kitokią, bet tai buvo savotiškas tiltas. Tad todėl aš visą laiką sakau žmonėm, kurie net galbūt dar nėra labai gerai susidraugavęs su klasikinė muzika, nors aš tikiu, kad tikrai suprastų visi, jeigu koncertas pavyktų. Tai siūlau visą laiką nueiti į Piazzollos muziką ir tikrai nenusivils ir pajaus, kas yra iš tikrųjų tas nuostabusis mūsų pasaulis.
Sakėt, jums buvo 14 metų, ar ne? Taip. Ar anksčiau prasidėjo jūsų pažintis su klasika, ar būtent nuo 14 metų? Kur buvo ta pradžia? Pradžia mano buvo Dvariono muzikos mokykloje, kai man buvo 9 metai, o dar prieš tai aš buvau... Šiaip jau gan vėlai tu pradėjai gauti. Taip, man buvo 9 senas metai. Senas buvo, ar ne? Jau, būtent atėjau... Sakė, smuikui per senas, imk violončelę. Nes aš pirmą kartą atėjau Naujoje Vilnioje muzikos mokyklą ir norėjau groti smuiku. Man pažiūrėjo, mane sakė, berniukas, bet jūs per senas. Labą dieną. Labą dieną, kur jūs buvot. O... Nes, pavyzdžiui, aš smuiku pradėjau 5 groti. Tai čia yra tas... 5 metai yra ar ne? Normaliai. Taip. Ir vat, to man pasiūlė fortepioną. Fortepioną aš kažkaip nenorėjau labai groti fortepioną. Ir tada pasakiau, gal jūs norite violončelę pabandyti. Ir, na kągi, aš pasakiau, kas ta violončelė, nes jaunas žmogus, gal dar nepažinojau, dar nepopuliarus instrumentas. Daug gyvenau jau, bet nežinau. Taip, ir tada pasakė, čia didelis smuikas. Ir nuvedė pas mano mokytoją. Ir aš liko sužavėtas, iš karto labai norėjau groti, nors mane prisimenu dar mano rajone visi vadindavo, sakau, gitara groju, kažką, aš labai pykdavo, kad čia ne gitara, čia violončelė. Ir, nu, taip ir išėjo, bet žiūriu, kad instrumentas populiarėja ir tai yra, nu, labai unikalus instrumentas, nes kaip traktuotum ar kažkaip, bet tai yra artimiausias žmogaus balso instrumentas, tembras. Šit kaip. Taip, diapazonas, sakykime. Diapazonas. Todėl visi labai mėgsta groti su violončelėm. O jūs dalį sakėt nuo 5, ar ne? Taip, nuo 5. Ir norėjot irgi būti smuikininkė, ar buvo kažkokių kitų pasirinkimų? Ne, iš karto aš tikrųjų nenorėjau, tėvai vedė tiesiog į muzikos mokyklą. Nes reikia. Tiesiog aš taip. Jau skaičiau ir viską mokėjau ir namie lipau sienom, galim sakyti. Ir jie sugalvojo, kad reikia mane kur nors padėti, kad aš užsiimčiau kur nors kažkuo. Gerai. Ir nuvedė mane į muzikos mokyklą tiesiog stojimiesiems ir man ten vyko tie stojimieji, mano balsas va toks kaip girdi dabar, visi galvoja, kad aš esu šiek tiek prikimus, nors aš vat, nuo mažens taip ir kalbėdavau. Ir man groja aukštas natas, aš jų padainuoti negaliu ir sako, ai, jinai klausos neturi, sako, gal duokit į fortepioną porą metų. Ir tėvai sako, gerai, jokių skirtumų, tegu tik eina. Ir tada priejo mano smuiko mokytoja pirmoji, pačiupinėjo rankas, sako, leiskite jai smuiką. O tėvai sako, rimtai? Sako, kodėl? Sako, taigi jinai neturi klausos. O mokytoja sako, viską jinai girdi. Sako, nu jinai matė, kad ta sistema stojamųjų matyt jau buvo šiek tiek atgyvenus. Va, ir tiesiog pradėjau groti smuiku ir labai gerai sekėsi ir po truputį taip ir įsiliejau. Vat labai pasisekė, pirmoji mokytoja buvo ta, kuri pastebėjo, jeigu ne ji. Nežinau. O ką nusprendžia tiesiog na, iš rankos palietimo? Kuria magija kažkokia? Neįsivaizduoju, čia buvo visiška magija. Aš negaliu įsivaizduoti. Bet įsivaizduoju, tai aš norėjau. Jis mane tiesiog pasirinko kaip vaiką. Taip, bet aš norėjau tiesiog sakyti, žiūrėkite, kaip tas kelias prasidėjo dabar dalyti, vat yra vienos universiteto, muzikos universiteto, savo profesorius asistentė, o vienas muzikos universitetas yra didžiausias pasaulyje ir pas prestižiškiausias. Tai įsivaizduojat, prasidėjo kelias nuo Naujosios Vilnios 5 metų, reiškia vaikus, kuris galbūt ir neturėjo klausos, o dabar, galbūt sakyčiau, nežinau, kaip taip galima, bet tai yra labai, labai tokia vieta, kur yra ne tik prestižinė, bet ir didelis pasisekimas. Jūs gyvenote Vienoje, ar ne, kurį laiką? Mes gyvenam Vilniuje. Mes gyvenome Vienoje 8 metus. 8 metus? Taip. Dabar gyvename Vilniuje, bet aš vis grįžtu kiekvieną mėnesį į vieną porą savaičių, nes ten mano darbas yra. Va, tai tarp Vilniaus ir Vienos. Ir po to 8 metų jūs viename interviu sakėt, jog Vilnius pats geriausias miestas. Taip. Taip, čia neišmesi, kaip sakoma, žodžiu iš dainos. 8 metai svetur nieko nepakeitė. Mylit Vilnių. Aš žinokit, jį dar labiau pamilau po 8 metų svetur, nes, kaip sakyt, Vilniuje yra daug dalykų, kurie dar nėra tobuli ir dar ilgai nebus taip gerai suorganizuota viskas kaip Vienoje. Tai šitais aspektais miestas galbūt gerokai atsilieka, bet atmosfera ir patys žmonės, kokie yra laisvi ir kokie yra faini, ta prasme, aš tiesiog čia jaučiuosi geriausiai ir taip pat ir Glebas sakė. Taip. Man būna visur gerai, jeigu šalia dalyti yra, bet Vilniuje, žinokit, aš sakau, man kažkaip, aš jaučiu, kad mes esame čia reikalingi, kad mes galime prisidėti prie kultūrinio gyvenimo, galim būtent muziką, klasikinę muziką, galbūt prisidėti kitaip, į platinti tą, reiškia, ratą žmonių, kurie iki šiol galvoja, kad klasikinė muzika galbūt kažkaip ne jų sfera ar dar, bet aš tikiu, kad ir žinau net ir fiziologiškai, kaip gerai atliekama muzika, veikia tiesiog žmogaus kūną. Čia buvo labai įdomi paskaita, beje, vieno tokio labai įdomus žmogaus. Tai, sakyčiau,
būtinai dalyvaukite ir jeigu jums pirmą kartą, sakykime, kažkada kažkur neten nuėjote, nenusiminkite ir ateikite dar kartelį. Čia kaip visą laiką lyginam kaip su kavos pupelės arba tiesiog su kavo. Mes kažkada mėgdavom ir užsipilti kavą ir mums buvo labai gerai, po to nuėjome vieną kavinę, po to žiūrėkite, mes jau ir netokie žmonės, kuriam tiesiog su eiliniu sirupu įkišė. Čia kažkas ne tas. Bet viskas taip, keičiasi. Aš kalbu apie patį, reiškia, save, nes aš anksčiau ir su cukrum gerdavau, ir du šaukštelius dėdavau, ir man buvo labai skanu. Aš jį sakau, visai normaliai. Jo karamelinio sirupo. Dabar jau nebetinka. O dabar žiūri, ar kas tau labiau kiekvieną patinka. Kiekvieną rytą rankomis pupelės susimalam. Štai kaip. Tai va, tai klasikinė muzika. Jūs sakėt, klasika esi, tai nieko čia nepridursi tada. Taip. Gerai, daug vaikų lanko ir muzikos mokyklas, ir kai kurie taip ir nieko neišmoksta. Kuomet jūs supratot, kad iš to galima gyventi ir tai yra jūsų ir pašaukimas, ir profesija? Gyvenimo būdas, sakykime. Gyvenimo būdas, o ne tiesiog kažkoks hobi arba tiesiog na, kažkas truputį mokytas. Žinot, kažkaip tiesiog aš net nepasakyčiau, kad atėjo kažkada tas supratimas, kad mes supratome. Aš sakyčiau, netgi ilgą laiką aš net nesupratau, iš ko ir kaip gyvensiu. Tiesiog eini to savo keliu, groji, kažkom užsiminėjai, yra taip, yra kitaip, kiekviena diena yra skirtinga. Bet galų gale viskas išsivysto taip, kad iš to galima gyventi. Aš net nežinau, netėjo ta diena, kad sakyčiau. Ne, aš prisimenu labai tokia žymi profesorė, tokia Silvija Sundeckienė, Sundeckio žmona, sakydavo, kad kiekvienas atlikėjas turi savo šansą. Kiekvienam žmogui yra gyvenime suteikta galimybė ir šansas. Tik tai vieni išnaudoja, o kiti neišnaudoja to šansą. Galbūt tai vienam žmogui gali būti taip, kad tai yra žymiai daugiau negu vienas, kitam yra du, bet vienas tikrai visiems būna. Ir nežinau, ar mes išnaudojom tą, pasinaudojom to šansų arba galimybę, bet labai džiaugiamės, kad mes galim kurti, groti ir gyventi savo šalyje. Ir aš labai linkiu mūsų valstybei, kad ir žiūriu, kad viskas tikrai gerėja ir žmonės, ir kultūra. Labai norėtųsi, kad žymiai daugiau jaunų menininkų būtų tokie laimingi, kaip esame mes, nes aš skūstis kažkom negaliu, aš tik tai noriu prisidėti ir kažką pataisyti, kas, ko mes matėm, kas yra geriau galbūt užsienį. Tai ir mes sėkmingai darom. Ir koncertais, ir veikla, ir kažkokiais festivaliais, ir... Ir tikėjimu. Ir tikėjimu. Ta šansas turi galiojimo laiką duotas, gal jis, pavyzdžiui, gali atsiskleisti, kai tau 40 ir daugiau. Pilnai gali būti, labai daug muzikų. Tada aš ramus. Čia, žinot, yra tas šansas, mes, aš manau, jis yra duotas, bet mes daug ką sukuriam ir patys. Prie to pačio, ar ne? Taip, tai čia... Gerai, mes darom trumpą muzikinę reklaminę pauzę, grįšim netrukus ir pokalbio pradėti. 24 minutės po 13 valandos, toliau mes judame į priekį ir tas krentantis sniegas šiek tiek nesklandumų sostinėje atnešė geležinis vilkas, išlindus iš tunelio važiuojantiems link Vingio parko pirmoje juostoje. Mašiniukas stovi po avarijos, moteriškaitė nesuvaldė ten jo, šiek tiek bumtelė ir dabar visiems maišosi. Ir ties Antavilių sodais poro automobilių kaktomuša susimušę, pusantros juostos yra blokavę ir taip pat šiokių tokių keblumų ten yra. Būkit atidus, stebėkit savo spidometro rodmenys ir žinoma, važiuokite saugiu greičiu. O mes grįžtame kartu su Glebu ir Dale toliau kalbėtis apie koncertą, kuris jau ant dienų White Piano Hall koncertų salėje. Konkrečiai tai yra šeštadienis, ar ne? Taip, 18.30. 18.30, smuikas, violončelė ir akordeonas. Taip, tai smuiku grosiu aš Dalia Dedinskaitė, violončelė Glebas Pišnekas, Gleb Pišnek, o akordeonu mūsų mylimas kolega Tadas Motiečius. Ir, na, ta muzika, aš nežinau, klausytojas tikriausiai gali būti kuo įvairiausias, na, bet, pavyzdžiui, aš vis duoju vis tiek argentinietiškas tango, ar ne, tai taip meilė, aistra, emocija. Teisingai išneku, ar į pievas klausykite? Mes tiesiog klausomės, nes jūs viską teisingai sakot. O jūs pats nenorėtumėt ateiti? Aš, tiesą sakant, tango man yra įdomu, mes turime ir draugų keletą, kurie ir šoka, ir netgi tango mokytė pažįstam, o dabar mes dar susipažįstam ir su ta muzika, kuri buvo, ar ne, tam tikra revoliucija, ne, pats Astoras
kaip jūs sakėte, ne? Astoras, jisai, kaip jisai nuvažiavo į Prancūziją, jis norėjo studijuoti kompoziciją labai rimtai, ten kažką jau norėjo keisti savo stilių, ir jam pasakė labai žymi mokytoja, man atrodo, aš dabar tiksliai neprisiminsiu pavardės, bet jam pasakė, kam tau šito reikia, sako, tu rašyk tai, ką tu moki. Važiuok atgal į Argentiną, kažkaip taip jam pasakė, rašyti argentinietišką tango. Tai viskas, mes va grįžtam prie to, kad nuo ženklų ir nuo kartais nelabai gal ir proto paaiškinimų dalykų, kaip kad galima tiesiog palietus delną suprasti, kad laikai būsimos profesionalios smuikininkės. Taip, pasirodo niekad, galima. Niekadgi nežinai. Mes turime kvietimą mūsų klausytojams, kurie šį šeštadienį norėtų nukeliauti į White Piano Hall koncerto salę ir ten tą tikrą, nežinau, argentinietišką dvasę pajausti. Klausimas yra paruoštas, bet klausimas iš vienos pusės yra kaip ir sudėtingas, bet jeigu jūs klausėtės nuo pačios pradžios mūsų pokalbio, tai galima logiškai ir išmastyti, ar ne? Pabandykime gal. Nes kalbame mes apie vis dėlto ne Lietuvą, kalbame apie Argentiną, apie tą šalį, kuri garsėja vienu iš dalykų, tai argentinietiškų tango. Studijos numeris yra 242-2422, jeigu skambinate iš mobilio prieš tai 8-5, šeštadienio vakarą galima praleisti šildant orą ir šildant širdis. Sušalus Kaziuko mugėje užsukti kaip tik senamestį į White Piano Hall. Kaip ir Glebas sakė, net ir orai keičiasi iš šeštadienį į sekmadienį, nes sekmadienį jau turėtų būti mistinis atšilimas ir dėl to matyti ir prisideda koncertas pavadinimo vien tik Piezola. Aš manau, kad tas atšilimas čia vat, po mūsų koncerto vat, taip ir susiklosto prognozės. Jūs kažką derinot, aš Oras manau, pamatė, kad mes čia grosim. Taip, skambės Piezolo muziką pamatė. Linija mūsų įrinkta ir mes dabar jau jungiame studijos numerį 242-2422, jeigu skambinate iš mobilio prieš tai 85. Jeigu labai nesiseks, mes pažadam padėti. Nesvarbu, esat vienišas, ne vienišas, turit porą, gal jūsų meilė kaip tik smarkiai ruseno, gal ta žiema truputėlį atšaldė. Kaip yra muzika ir jausmai, tarp kitko? Nu, kiek gera muzika gali įtakoti jausmus tarp dviejų žmonių? Muzika apskritai labai gali įtakoti. Aš galiu pasakyti. Viską. Aš galiu, man taip atrodo, kartais jūs žiūrite į žmogų ir norite kažką pasakyti. Ir žodžiais kartais vat, jums gal neišeina to pasakyti. Ir aš manyčiau, muzika tai gali padaryti. Ta prasme, kad tai muzika tam ir atsirado. Ir atsirado, nes tai yra tarptautinė kalba, net kalba ta, kurią supranta visi. Ir jeigu jūs, nežinau, ar jūs vienas ateisit, ar viena, ar jūs ateisit, kažkas gal nori prisipažinti meilėje, tai aš manau, kad tai yra tiesiog unikali proga. O dėl to, kad nu, tai yra tokia muzika, jūs turėtumėt išgirsti, kad tiesiog jausmai tiesiog apima ir tiesiog paranda žmonės kalbos jausmą arba nebemoka taip kalbėti. Kaip tiesiog mylėti vienas kitą ir mylėti visus ir džiaugtis gyvenimu. Gerai, o jūsų namuose, na, jūs ir taip su muzika gyvenat, kaip taip. Ir dažnai skamba muzika? Taip, labai jūs dažnai. Keletės gulatės su ją? Kaip, aš labai mėgstu pasileisti, bet namie, jeigu taip, klasika vis tiek, kad jau taip įsisavinti, ją dažniausiai reiktų atsisėst, pasiklausyti, tiesiog ramiai. Negali būti kaip foninė vis dėlto. Gali iš esmės, bet man labiau kaip fonas patinka džiazas galbūt. Hmm. Gerai, mes gal užduokime klausimą, kad na, žmonės spėtų pasiruošti ir gerai. Jeigu norite bičiuliai laimėti, gauti dovanų, du kvietimus nukeliauti į White Piano Hall koncertinę salę jau šį šeštadienį, 6:30 vakare, taip aš viską teisingai sakau, pasiklausyti vien tik Piezolos ir kėtų atsakyti klausimą. Klausimas yra susijęs su tai. Klausimas labai susijęs. Astor Piezola vienas žymiausių ciklų būtent yra metų laikai. Kurį beje mes ir atliksime. Atliksime ir šį šeštadienį. Ir tai. Tie metų laikai, kur jie yra metų laikai, vat, nes ir kokiam tame pavadinime yra, kokiame taip. Mieste įvyksta tie 4 metų laikai, kurios aprašė savo muziką Astoras Piezola. Taip, labai paprasta ir nesudėtinga. Metų laikai dedikuoti miestui ir tame mieste jie vyksta. Tai nėra Lietuva, iš karto sakome, bet jeigu kaip ir klausite nuo pat pradžios, apie ką mes kalbėjome, tai galima imti ir pataikyti. Kol kas mūsų linija arba jau šalo, arba kažkas čia su jie negerai. Šiaip ar taip, mes tą kvietimą padovanosime, o visus ir visas mes norime dar kartą pakviesti, šeštadienis artėja
ir smuikas, violončelė ir akordeonas susijungs tokiam bendram romantiškam reikalui pavadinimu vien tik Piecola. Dar kažką papasakokit gražaus. Kodėlgi reikia vis dėlto tam žmogui, kuris klasikinės muzikos nėra girdėjęs nuoširdžiai, kuris yra visiškas profanas. Aš manau, kad... Bet jaučia, kad galima, norisi ir vat, kaip ir jūs sakėt, reikia, ar ne, pabandyti. Tai Piecola, manau, yra labai toks geras būdas pabandyti būtent su Piecola. Nes, vat, kaip Glebas sakė, kad jam tai buvo tiltas į tokį jau labai didelį susidomėjimą klasikinė muzika, tai aš manau, ir kiekvienam klausytojui tai galėtų būti savotiškas tiltas ir pažintis, tokia pirma, vat, prisilies prie tų klasikinių instrumentų, bet ta muzika, jinai vis tiek, jinai tikrai nėra tokia sudėtinga ir jinai paliečia kiekvieno širdį ir labai ritminga ir aistringa ir graži. O man tiesiog, man taip atrodo, kad klasikinė muzika yra ta tokia rimtoji. Vis tiek, taip sam, Piecola, jis kaip ir toks tarpas tarp populiariosios ir rimtosios klasikinės muzikos. Bet kokiu atveju man muzika tai yra atsiribojimas nuo kasdienybės. Tai jeigu jūs važiuojat šiuo metu, arba jūs ruošiat ten vakarienį, arba ten, nežinau, kamštį. Tai koncertas yra ta vieta, kuris ateinat ir tiesiog valandai pabūnat visai kitame pasaulyje. Taip. Ir man atrodo, tai šiais laikais itin reikalinga žmogui. Dėl to, kad aš žiūriu visas tas greitis gyvenimo ir aš pats, pavyzdžiui, kartais pagalvoju, kada aš sustoju ir tiesiog pagalvoju apie kažką. Kada aš pasikalbu su žmonėms, kurie man yra labai artimi ar mylimi ir aš manau, kad tai yra, mes darom vis mažiau ir mažiau ir tai tiesiog gaila. O manau, kad tas vat, koncertas yra, kur klasikinės muzikos, tai savotiška kalba ir pabuvimas tiek su savim, nes kiekvienas žmogus, kuris ateina į koncertą, jis pabūna su savim ir jis pradeda tiesiog mąstyti, fantazuoti, tai yra tarsi sapnas. Pabūna šalia su savo artimu žmogum arba tiesiog su žmogum su kažkokiam, tai nepamirštamos akimirkas, bet kokiu atveju. Mano supratimu čia, bet... Tai jūs esat, žinokit, tie stebukladariai, kurie sugeba tą užsiemusį šiuolaikinį žmogų gerą valandą teleportuoti į tą klasikinės muzikos pasaulį. Netgi ne į klasikinės muzikos, o žmogų teleportuoti į jo emocijų pasaulį. Žinot, nes kiekvienas žmogus iškeliauja į savo kažkokį pasaulį, į savo kažkokią pasąmonę, į kažkokias jausmus, emocijas, su kuriais jis ateina būtent, su kuriom jis gyvena tuo metu būtent. Ir mes netgi, ir nėra taip, kad mes nukreipsim žmogų kažkur kitur, o būtent tiesiog jo mintis. Man labai buvo įdomu nesiniai video pamatyti. Vienas žmogus išėjo su trombonu, čia Olandija, man atrodo, buvo laukos, pradėjo groti. Suprantat, nu čia nieko bendro su žmonėm, bet aš vis tiek kartais galvoju, žmonės irgi, mes turime, mes kažkuria prasme ir gyvūnai esame, ir ne, bet pavyzdžiui, ir reiškia, į lauką, kur, reiškia, karvis, kaip mes žinom, reiškia, kaip ir dirba, valgo, viskas. Taip, užsiemė, taip. Ir žmogus išėjo ir grot pradėjo trombonų, tiesiog kažkokia melodija, unikalus video yra. Ir sueina visos karvis klausytis kaip koncertą ir žiūri tiesiog kitą žmogų. Tai... Tiesiog aš kartais pagalvoju, kad jeigu net gyvūnams, tai muzika taip veikia. Ir mes tiesiog, tai yra labai natūralu. Ir tiesiog mes kartais būnam ant tiek užsiemę, kad tiesiog nežinom, ką iš tikrųjų norėtume daryti. Ir kas yra vertinga, o kas yra tiesiog nereikalinga. Ir šiaip mūsų gyvenime, manau, kad kiekvienas turi nereikalingus dalykus, kurių reikėtų atsisakyti ir kažkaip jo. Tai mes ne karvės, bet vis viena. Apsirenkime gražiai, pasipuoškime ir šį šeštadienį keliaukime į White Piano Hall pasiklausyti gražios muzikos. Ačiū labai, Dalia ir Glebai, kad atkeliavot. Ačiū. Buvo labai malonu susipažinti ir iki kitų kartų. Ačiū. Ačiū, malonu. Iki.